Pirmoji. Pauliau, matėme dvi tokias vienas skirtingas rungtynių dalis. Pirmoji tai nelašinėjimas, praleistas taškas, kas ant toj pirmoji neveikia komandos. Nu, agresyvumo trūkumas buvo ir jie ir kamuolius rinko puolime ir užbėgo po mūsų klaidų, taip kad tikrai žaidėm nepakankamai agresyviai, to jie ir pasinaudojo. Nu, kad gynybos, aišku, jis įmėtė man visus tos tritaškius, kažkur tai gynyboje turbūt pradėjau klaidų, reikia žiūrėti video, bet tai buvo labai svarbu ir tai nulėmė rungtynių baigti, nes kaip ir minėjai, buvo keturitaškai likę, mes jis buvom pasivyje ir visas rungtynės dar buvo, kaip pasakyti, prieš akis, visas tas rezultatas dar galėjo pakrypti vieną į kitą pusę. Kas padėjo sugrįžtumėje? Tai kovingumas ir agresija, kurios neturėjom pirmai pusė. Kažinau, ar pastebėjot, nes stebėjo Vladimiras Romano, kurio tekė pačiam asmeniškai nemažai reikalų turėti. Ar matėte jį? Ne, nemačiau. Net nežinau, kur sėdėjo. Netoli iškelės, ketvirtoji veikų buvo lygmės tribūnos. Nemačiau. Kažkas liktai čia kažkokie gandai buvo, kad jisai galbūt pasirodė. Nemačiau jo. Ar jisai po to išvykimo iš komandos yra bendravęs su pačiu? Ne, su manim nėra. Kaip tais prieš penkis metus, kiek išskridų, išvažiavau. Nežinau, kaip čia įvardinti ir nuo to laiko nesam bendravęs.